Sveiki visi, čia Oskaras ir sveiki sugrįžę su Boski YouTube kanalą. Tai tikrai ilgai nesimatėm. Žiema, man darbymetis, jūs renkate automobilius, aš turiu tiems automobiliams parūpinti detalės. Tai buvo nemažai darbo ir dėl to nenufilmavau praktiškai nieko šią žiemą. Bet sezonas jau yra ant nosies, labai noriu pasiruošti savo 82 šiais metais lėkti dar stipriau Pro lygoje ir bandysiu lėkti Baltic Drift Championshipą. Tai realiai nusimatau daugiau važiavimo, reikia pasiruošti gerokai stipriau. Tai dabar truputį perbėgam, ką praleidom ir šoksim į darbus prie 82, žiūrėsim, kas čia vyksta, ką darau ir kaip ruošiamės stipriau lėkti šiais metais. Kol sudėjau galinį ketvirtį, Martynas realiai surinko visą priekį, užmečiau fone identišką antrą ketvirtį, tai mano mąstymas su bent jau ketvirčiais yra paprastas, nenoriu privaryti daug nėdžių, tiesiog kad vizualiai atrodytų gražiau, tai stengiuosi viską padaryti minimalistiškai. Tai galinį ketvirtį iš principo laiko durų vyris, ten porą knėdžių apačioj, tada čia yra nieko, čia dedu kniedę, su shadow line'u kiekvieną kartą gaunasi skirtingai, čia yra kruopštus darbas ir aš nesigaunu, man jau visą laiką padaryti identiškai, čia gal biškai per daug pripėjau, čia gal kažkur per mažai, bet iš principo viskas susirenka ir akis nekliuva, čia viena kniedė, čia viskas gula, tai net nedėjau antros, čia susisuka bagažinė kartu, čia porą kniedžių, kad nebūtų atvėpę ir realiai viskas, niekas daugiau nelaiko, jis iš principo turi paslankumo, kai kažkur atsitrinki, suvaikščiot gali ir viskas vis tiek, viso to esmė yra minkštumas, tai nu ir viskas. Leidinė mašina ir turbūt šią minutę atrodo geriausiai, kiek jinai yra kada nors atrodžius. Šiai minutė yra šioks toks mažas trūkumas su juo. Kaip matot, po variklio dangčiu nelabai kas čia yra. Taip yra, nes variklis yra šią minutę išimtas. Tai čia tas pats S55 iš tiesiog M2, M3, M4. Emki, viską. Su kuriuo praeitais metais važiavau. Jisai išimtas ne dėl to, kad jam kažkas yra negerai, o kad pasigavo mane galios liga. Tai pavažiavau sezonas, tai 600 pėmareklių į ratus. Supratau, kad noriu dar. Šits S55 išimtas dėl to, nes visų pirma reikėjo jam sudėti į vidų kaltinius švaistiklius, nes pasikalbėjau su tais, kas supranta, tai ačiū už konsultacijas Kamutui, jis pasakė, kad nu jau turbūt reikės švaistiklių, tai kad nebūtų po to nuleista nosis sezono eigoje ar pas Valdą ant stendo, tiesiog susidėjom. Tai nenufilmavau, kaip tą darau, bet tai yra ganėtinai paprastas darbas ir tiesiog kas keitė mašiną iš švaistiklį, tai dariau tą patį, bet galiu parodyti, ką išėmiau už variklio ir kaip atrodo dalys po sezono važiavimus 650 arklio. Tai čia turim indėklus, čia yra visi alkūninio indėklai, tai čia yra apatiniai, čia viršutinis arba atvirkščiai, jau nebepamenu. Tai nesmė, bet matosi, kad kai kurie, ypač čia galinis, aš sakyčiau, praėjęs apkatkę, gal viena kita šiukšlė yra kažkokia, tai čia ypač matosi kažkokių tai šiukšlyčių, bet šiaip bendras stovis, geras, netrodo, kad čia kažkoks varikliui tai ypatingas krūvis buvo, ar kažkas tai sudėtingo. Švaistiklis, aišku, nieko čia nepasakysi, indėklas tai iš vis apkatkė jam, sakyčiau, nepadaryta, čia jis nėra dar įsidirbęs, tai indėklus prieš sezoną buvau sudėjęs visus naujus, tiek alkūninius, tiek švaistiklinius ir jie praktiškai naujai ir išėjo. Tai sudėjom kaltieną, sudėjom vėl naujus indiklus, vien dėl to, kad variklis buvo pradarytas ir ką, negi tu jų nebekeisi dabar, tai tiesiog dėl šventos ramybės, dar kartą, daug nekainuoja. Tai čia yra viena pagrindinė modifikacija ir antra,
turime lentynoje savo seną Turbo Systems turbiną. Tai metas su ją atsisveikinti ir kas geriau nei Turbo Systemų turbina, gali spėti, tai didesnė Turbo Systemų turbina. Tai čia fiziškai jinai yra visiškai tokio pačio dydžio kaip ir mano senoji, bet tiesiog lyginant sparnuotės, matot, čia yra tikrai toks plonas kantelis, o čia vizualiai matosi, kad yra daugiau mėsos. Tai tiesiog pačios sparnuotės tiek šaltoj pusėje, tiek karštoj pusėje jų dydis stipriai, gal ne stipriai, bet tikrai skiriasi pakankamai. Ir dabar jau klausiau Valdo, tai kiek dabar galėsim sukti? Sakė, galėsim sukti normaliai. Tai tiek šita turbina yra naši, palaikyti gerokai daugiau arklio galios, tiek su švaistikliai šitas variklis yra jau stiprus darinys, sakykime, laikyti didesnį krūvį. Tai bus įdomu, ką atsuksim. Tai automobilis vėl šviečiai aptarnautas ir dėsim atgal į mašiną ir tiesiog žiūrim, kas bus. Pačiam yra be galo įdomu, kai nežinai, ko čia tikėtis, tai žiūrim, kas bus. Nežinau, ar esu detaliai įrodęs taip iš arti ir viską supasakojęs, tai čia turim tiesiog Twisted Smoke Performance abudu kolektorius, tiek išsiurbimo, tiek išmetimo, twin scrollas būtinai, kad turbina pūstųsi gerai, Audi bobinos, pas Kamutą daryta variklio pravodkė, bet jį daryta pigiuoju būdu, tai jeigu turit pinigų, tikrai Kamutas gali padaryti ir daro ten absoliučiai high-endinės tas variklio laidynus visus ir panašiai, bet aš tiesiog tam neturiu pinigų ir vis atprašau daryti pigiausią variantą, tai darom iš stokinės, originaliai to laidyno, kuris eina ant šito variklio, tai jis gal neatrodo pats gražiausiai, bet atrodo funkcionuoja gerai. Tiesa, Rygoje buvo vėl išlindus problema su šitu alkūninio sensoriaus davikliu, tai ką padariau, vėl užsakiau naują, originalų BMW daviklį, kas galimai yra jau ta tikroji problema, tai va šita fiškutė. Nupirkau visiškai naują fiškę, tai šitą jungiklį, kaip čia lietuviškai reikėtų pasakyti, ir perpininau ir pakeičiau jį, nes Martynas pastebėjo Rygoje, kad lyg tai kontaktas patamsėjęs, lyg paklibinus ten vėl pradeda veikti tas signalas, užspaudė kontaktus ir vėl veikia. Toks neapibrėžtas dalykas, kur iki kol vėl nepasikartos, nežinosim, kad iš čia ištaisyta ar ne. Tai dabar tikiuosi, kad jau viską, ką galėjau toj vietoj padariau ir šitas prakeiksmas bus panaikintas. Tai va, o toliau daugiau mažiau. Viskas yra čia paprastas įpurškimas, nebėra tiesioginio, tai dedam jį 8.2 ir bandysim kurti naują turbiną turbūt, nežinau, žiūrim. Dėlė, kaip urva! Na, urva, papjodala, Kol aš truputį krapščiausi kitais reikalais, Martynas sudėjo variklį, man beliko pabaigti susijunginėti įvairiausius dalykus, tai susidėjau visgeitus, pasijungiau linijas, čia porą linijų pasijungiau, apėjau tepalo aušintuvą, nesusakiau tiesiog naują, praeitas jau yra dirbęs daug tepalų keitimų ir dažniausiai tuose alkuleriuose vis tiek kažkokio tai šiukšlių kaupėsi. Bėgant laikui, tai čia nėra tas variklis, ant kurio nori staupyti, tai tiesiog nauji indiklai, naujas užšintuvas tepalai, užsakiau gerokai didesnį, tai reikės dar truputį su laikikliais pažais, bet čia jau smulkmena, prasišildžiau variklį, pragazavau, viskas atrodo gerai, pradžioj vienas kompensatorius lyg kaleno,
Na, natūralu, variklis ilgai stovės, ilgai nedirbęs ir tie kompensatoriai nėra jau nauji, jau vieną sezoną lieka ir prieš tai dar berods 2000 km ridas šitas variklis turėjo, tai ne visiškai naujas dalykas, bet, sakykime, kaip naujas atsigavo ir viskas gerai, tylu ramu, dirba dabar jau gražiai. Pradžio tepalas slėgis buvo kiek mažesnis nei tikėjausi, tai tik 1,5 baro, šoktelė iki 2,5, na tai sakykime, reikėjo įsivaikščioti ten surinkimo visiems tepalam ir panašiai, tai prasisuko viskas ir dabar jau gerai. Sušildžiau iki 100 laipsnių, niekas niekur nebėga, niekas nieko neleidžia, variklis kažkokių keistų garsų nedaro. Puikios žinios, galiu registruotis ir varysim pasvaldą ant stendo. Įdomu, kiek atsuks arklių, tikrai neturiu, net neįsivaizduoju ir pamatysim. Tai labai nekantriai laukiu šito. Apsilankėm pasvaldą, viskas sėkmingai. Tai buvo truputį neramu, nes vis tiek, iš švaistikliai, viskas per naują surinkta, ar gerai ar negerai surinkta, ar tikrai viskas priveršta. Pasirodo, viskas tikrai priveršta, variklis ant stendo neturėjo jokių problemų. Tiesa, turėjom pamažinti žvakių tarpelį, nes nuo šiurpaus būsto kiekio pradėjau užpūtinėti kibirkštį, tai pučia dabar 2,4 baro būsto, kas man yra, kiek neįtikėtina, čia man tokie dizeliniai skaičiai ir nėra įprasta, jau ten kažkada vienas tas baras atrodydavo daug, čia yra beveik 2,5 baro. Atsukom 700 PM arklių ir 900... Kažkas 900 su kapeikom newtonų, tai manau bus sočiai, dabar jau tikrai tikiuosi, kad bus sočiai, nes nuo praeitų metų grubiai prieaugis apie 10-15%, 15%, tai yra ženklus prieaugis, ypač kai jau buvo 6 PM, dabar jau 7 PM, tai bus įdomu, noriu jau tikrai pabandyti. Turim vieną savaitę, kitą sekmadienį, dabar ir penktadienis, kitą sekmadienį, lekiam į Rygą testuotis, pirmo sezono treniruotės, tai labai nekantrauju, bet yra vienas neįspręstas reikalas, tai, nesivešiu tokio automobilio, bent jau nesinori, čia kažkokio tai seno liverio yra, tai dažytos, nedažytos dalys, tai šie metam turim naują spalvą ir tiesiog reikia viską išrinkti, atiduoti Rimviui, jis pažadėjo paruošti ir iki kitos savaitės galo net turėtų būti viskas nudažyta. Tai labai būtų smagu lėkti į Rygą jau spalvoj. Ardom kėbulų dalis ir ruošiam išvežimui. I grab my weapons, both hands with the sounds, I might rip off your hands, make them blow like a whiz bang, F1 flow, supersonic hits distant, crash your resistance. Po ilgo off-seasonų vėl atėjo geri orai, vėl prasideda drifto sezonas ir mes vėl turim raudoną 82. Žiemą labai knietėjo pasivažinėti ir kas gali būti geriau nei pirmas sezono renginys Rygoje. Tai pati geriausias trasa, ką turim čia aplinkui ir tiesiog smagu čia važiuoti. Tai einam, gal apžiūrėsim biškį 82, nors ir rodžiau, ką čia darom, bet trumpai galim perbėgti. Šiais metais turim labai unikalų, sakyčiau, Pro lygai liverį. Kažkaip supratau žiemos metu, kad ta mašina tampa margutis iki to taško, kad nesupranti, kas ten jo yra ir kas ten ant jos pavaizduota. Tai šiais metais visiškai apsisukam ir einam kitą kryptim. Raudonas gražus 82 ir viso labo kol kas turim 2 lipdukus ir manau čia visai vienas iš geresnių liverių, ką esam turėję. Rodyk lempus, kaip gražiai sueina. Šiais metais biškai kitus dalykus susikaupiau, kadangi mašina
jau buvo ir nereikėjo jos pagimdyti nuo nulio, galėjau susikaupti smulkmenas ir buvo galima padirbėti prie to, kad sueitų viskas gražiai atrodytų ir taip toliau. Toliau didžiąją dalį mašina yra ta pati. Aišku, turim gale jau savo važiuoklę. Pagrindinis žiemos darbas, prie ko sėdėjau ir ilgai laužiau galvą, tai bandžiau suprojektuoti tokią pakabą, kokiu aš įsivaizduoju, kad reikia galui. Ir tiesiog viskas, sakykime, išmetėm visas dalis ir ten pasikeičia viskas. Tebuliai visos traukėjas, taip toliau. Daisim iki to, kad turbūt gaminsimės su kamuto pagalba ir unikalius ten vienetinius pusašius. Tai žodžiu, visas galas bus jau one of one. Pradėsim nagrinėti galą, kaip veikia, kaip atsiranda sukibimas, kaip jau padaryti dar daugiau nei kad buvo. O manau jau buvo nemažai, tai turim kažkokią tai aukštą kartelę, kurią bandysim peršokti. Žiūrėsim, kaip sekasi. Biškinė jau po žiemos pasistatyti šitą greitai trasą, tai pasistatė, logišką padariau, sakykim, taip, bet apada nežinau, dar nespėjau suvičkinti, kas vyksta, kaip įvyko, kas įvyko, bet pelė kai lengvai, ta prasme. Tik ribotuvas trankos ir viskas, kas čia neregėta, nematyta. Tai per sviestą. Ir pusašis sulūžo per sviestą. Tai pusašis, man jo čia gal viškai išidėjau jį rinktą, kuris buvo iš Estijos sulūžęs ir gal surinkau ir galvoju bus gerai dabar, tai žinai, laikys dabar. Dedam kitą ir žiūrim, nuo tas sakys. O kurva raketa! Ai, va, matau. Turim skylę blokę. Kažkaip prisistumė aklė viena. Nėra kažkoks kritinis dalykas, tai varikliui absoliučiai nieko neatsitiko, tiesiog aiškiai palais viskas ir nebegalėsim toliau važiuoti, nes čia yra dalykas, kurio tikrai niekas nesivežioja, nebent turi, nežinau, atsarginį variklį, bet tai tu jo neišimsi sveikai, čia tiesiog kamštelis, trumpai tariant, tai nežinau, kraunamės ir varom namo, aš pagalvojom, kas įvyko.